Labadiena, sveikinamės iš Lietuvos futbolo federacijos stadiono ir čia netrukus prasidės OptiBeta lygos 28-ojo turo rungtynės. Vilniaus Žalgiris susitiks su Telšių Džiugo komanda. Na, Žalgirio gretuose mes matom Kiprą, Donatą Kazlauską. Ir pirmasis įvartis. Ovidijų Verbicką skirtį matome. Tikrai taip. Čia rengės nėra jokių taip pat jau abejonių dėl įvarčio užskaitimo ar neužskaitimo. Viskas labai paprasta. Viskas labai paprasta. Perdavimas iš dešinės, kas regis dažniausiai turėtų baigtis gynėjų intervencija. Šį kartą Džiugo gynyba subirėjusi. Aš beveik nebejoju, kad tos rungtynėse Kipras turėtų žaisti po tų benefisų mūsų žalgiriečių. O čia įvartis. Dabar tik klausimas, kam jį rašyti. Paulius Golubickas mutavo. Sveikinimai regis eina kol kas Matijusui Ojavusiui. Taip, tada Pauliui būtų rezultatyvus perdavimas. Matijusui 16 įvartis. Ištarėjo koją, taip, tai visgi vat, tas polėjo oslė, galbūt, jo. Ne bet kuriuo atveju, bet ir koks tai būtų įvartis, jis yra įskaitomas, tai yra antras įvartis šiose rungtynėse. Žemų blokų sustoja, laukia, kol Žalgiriui nepasiseks kažkokį tai konstruojantis veiksmai. Vinicijų Ribeiro, dabar Matisas Ojavusi prieš Tomą Rapalavičių, priminsiu, kad Tomas Rapalavičius jau turi geltoną kortelę, klumpa ir 3-0. Donatas Kazlauskas, Matijas Ojavusi. Antai, kaip sakant, kaip studentus prieš moksleivius žaidė Matijas Ojavusi. Labai nesėkmingai, nežinau, kas čia atsitiko. Tomas pasisuko koją, užmynė ant Ojavusio pėdos, bet matom, jam dabar sutraukė. Na, bet kuriuo atveju, taip, jiems tokia, čia jau kaip dovanėlė polėjai, praktiškai palikti taip jį laisvai. Yra pastebimas aikštėje, muša įvarčius. Gerai dirba, o jis yra dabar po pelnyto įvarčio ir toliau visų greičių ir panašu, kad 4-0. Donatas gražina skolelę Matijusui Ojavusiui, o Džiugas vyra į detalės. Čia yra gražiausia, kada komanda turi porą polėjų, kurie vienas kitą maitina ir negaili vienas kitam įvartinių perdavimų. LFF stadionas rugsėjo 2, 15 valandą, taip pat rugsėjo 2, 15 valandą, čia Simone Moskino rungtynėse Vilniaus Žalgiris mėgins sukurti stebuklą Budapešto Ferencvaros komandų stovykloje. Motiejus Burba, labai geras būdis ir prašau, Motiejus Burba įsirašo, taip pat įsirašo į šių rungtynių statistiką, netikėta? Vėlgi. Visiškai neišprovokuota klaida vidury. Kendišas atidavė per trumpą pasą ir greitas išėjimas į ataką ir puikus Motiejaus Burbos užbaigimas. Tai bent jau Žalgiris rungtynės baigė savo atakų bangomis. Petras Mamičius dar kartą ieško variantų. Neblogas perdavimas. Simone Moskino kamuolį atmuša. O Donatas Rumšas skelbia, kad viskas. Ačiū, finito, 4-1, Vilniaus Žalgiris iškovoja pergalę, 28 turas OptiBeta lygoje baigtas.